Taigi šį čempionatą iškovojote pačią pirmą pergalę, sveikiname, ar jinai buvo jums labai tikėta, netikėta? Nu, mes jau anksčiau kalbėjom, kad sakėm, gal prieš Kickstarter laimėsim. Tai planavom ir viskas gerai. Nuotaika gera, turėjom daug progų ir pergalė. Taškų reikėjo, labai nesinori pačioj būti. Liko vienas turas, jo pačioje čempionato pradžioje sakėte, kad jums reikėtų išmokti pulti. Tai kaip tai sekėsi daryti? Nu, va, kaip gerin ir gerin, tai sakėm. Šiandien iš tiesų gerai puolėm, bet neužbaigėm atakų, tiesiog net nežinau, antram kėlinyje atrodo specialiai jau vartininką mušom kamuolį. Bet jau gerėja žaidimas, ar komanda buvo parankesnė, bet ir puolimas jau atsirado, tai smagu. Liko vienas rungtynės ir jose turbūt sieksite vėlgi taškų? Jo, sieksim minimum taškų. Ne, minimum gerą žaidimo, maksimum taškų. Nežinau, žiūrėsim, pamatysim. Siena stipri komanda. Senai su jais žaidėm, tai pasižiūrėsim, kaip čia viskas. Kaip tik neklausti apie jūsų būsimą varžovą Sieną. Jis savo žaidimą taip pat gerina ir dabar po šių rungtynių pakilo net į jau antrąją vietą lentelės. Ar jūs tai taip pat stebina? Šiaip Siena vis laik stipri komanda buvo, labiau stebino, kaip jie pernai blogai žaidė. Dabar viskas tvarkoja. Pažiūrėsim, kaip stipri komanda, senai žaidėm, tai pamatysim. Ačiū, sėkmės.